Radiocentro video. Kaip gyvena Simas Jasaitis ten, Krasnodare? Patogiai. Paplatinkim tą atsakymą. Nu, dieve tu mano, kiek aš jau pavargau. Na, žinok, Simui tenais yra pakankamai lengva. Kodėl? Todėl, kad jisai puikiai žino rusų kalbą, jisai puikiai su visais moka. Susikalba. Taip, na, kultūra yra tiek maisto, tarkim, ar ne, yra panaši. Tiek gėrimo nelabai daug. Irgi panaši. Žodžiu, yra iš principo panaši. Oras tenais yra švelnesnis, šiltesnis, malonesnis. Na, jisai, bent jau kiek man yra komentavęs, kad aš jaučiuosi kaip namie, gerai. Aš padėjau jam įsikurti, susirasti namus, aš juos stengiausi... Be abejonės. Aš juos stengiausi sukurti jaukumą, kad ir man ir jam būtų patogu. Ir dėl to aš manau, jisai tikrai jaučiasi neblogai. Kokiais kriterijais, ne mes kalbėjom apie buto remontą, tai nelabai mums ten sekės rasti tą pirmą. Nu, pirmai radom, okei, bet palikim. Kokiais kriterijais tu vadovavaisi, ar ne, kuomet ieškojai Simui, na ir savo, aišku, buto bent jau laikino ten Rusijoje? Ten nebūto ieškantojame, mes nuomojamės tenais namą, mes pasirinkome namą. Kriterijai buvo tokie, jog būtų šalia Simo darbas, tai yra jam būtų netektų važiuoti didelio atstumo iki jo treniruočių, to prasme treniruočių salės, kad man būtų patogu, kad būtų šalia prekybos centras, maisto prekių parduotuvė, kad galėčiau apsiprekinti maistu ir taip toliau, kad netektų važinėti kitą miesto galą. Kodėl namas? Todėl, kad mėgstame daryti pikniką, kepti mėsytę ir būti lauke, o kadangi oras iš tikrųjų lepina tenais, tai todėl tas pasirinkimas buvo va, toksai. Kiek kvadrato aukštų? Ne, koks skirtumas. Nu, pasakyk, tugi čia ne apie patinius kalbam. Koks čia dabar skirtumas, kiek ten kvadratų? Ar erdvus būtų namas? Žinok, dviem žmonėm, tai manau, kad taip. A turit gyvūnų kokių? Turim. Pas mus, žinok, yra katyčių. Kiek? Katyčių dvi. Ne, bet palauk, vargas joms, tu išvažiuoji. Įsivaizduoju, Simas Jasaitis labai jau ten rūpinasi katytė, mane kaip ir gėlėm turbūt. Aš irgi galvojau, kad jam tai bus didelis vargas, bet aš labai stipriai klydau, ta prasme, jis tikrai rūpestingas, jisai rūpinasi, jisai maitina. Kartą per savaitę paduoda maistelio sauso? Tikrai nežinok. Nepaduoda? Ne, paduoda, dar ir kaip tris kartį dieną paduoda. Jisai labai rūpestingas ir labai fainas vyras to klausimu. Ne, viskas okei, aš aišku tik bandau. Gėlyčių nepalaisto. Nepalaisto? Ne. Nu, Simai Jasaitis, aš nežinau, tai o gėlių yra ten namuose pas jūs? Taip, nupirkau gėlį. Jau nebėr. Nu, gali žinok, net nesitikėti iš tikrųjų. Kažkodėl ir aš taip vis pamastau. Įsijunk gerą nuotaiką. Radio Centras.